Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Beveik 9 minutės po vidurdienio laikas pietų pokalbį. Sveiki, su jumis aš Asta Dudurytė ir šios dienos mano viešne, bene vienintelė moteris, tikrai ne vienintelė Lietuvos kino pramonėje, bet vienintelė turinti tokią didelę filmografiją, tarkim, beveik dešimt vaidybinių, dokumentinių, net ir animacinį filmą. Taigi, prieš mane ir čia prie pietų stalo prodiuserė Živilė Galego. Sveiki, Živilė. Sveiki. Iš tikrųjų, jūs labai, aš kaip tai įspūdingai mane pristatėte, moterų Lietuvoje kine yra tikrai labai daug, nesu vienintelė, bet labai džiugiuosi, kad pakvietėte į laidą. Maloniai kviečiam. Ir štai ši kino industrijos atstovė užtikrintai yra pareiškusi, kad Lietuva neišnaudotų galimybių šalis ir kad ateis ta diena, kai lietuviški filmai nenusileis geriausiai Europos produkcijai. Taigi, gal ta diena jau ne už kalnų, juolab, kad čia po dienos ar kelių laukia vieno jūsų filmo lietuviška premjera, tas filmas yra sulaukęs nemažai tarptautinio pripažinimo, taigi gal jau ta diena atėjo? Na, iš tiesų, mūsų laukia labai smagi ir labai laukta, ilgai laukto filmas Angailės vasara, premjera, režisierė Alantė Kavaitė. Ir filmas savo pasirodymu Lietuvos padangį ir dabar pasaulį apkeliavęs, iš tikrųjų galbūt ir patvirtina jūsų pasakytą frazę, kad lietuviški filmai nenusileidžia geriausiai Europos produkcijai ir pasaulio produkcijai, nes tiesiog patekome ten, kur konkuruoja patys stipriausi režisierių darbai. Tai tiesiog jau ta diena atėjo, aš manau. Jau sulaukėm. Pakalbėkime apie premjerą. Kokia būna lietuviška premjera? Jau suknelio pasiūdinta, aukštakulniai laukia, jaudulys savotiškas, ar tiesiog viskas daug paprasčiau, negu mes įsivaizduojam, negu mums diktuoja Holivudas? Aš manau, kad tikrai yra kur kas paprasčiau, yra dar daug darbų, kurie yra daromi dabar, šiuo metu ruošiame mes premjerą, iš tikrųjų svečius kviečiame ir panašiai. Suknelės, tai čia jau, aš manau, aktorės jau turbūt labiausiai rūpinasi, kiek girdėjau tenai, irgi ruošiasi labai premjerai. O iš tiesų, tai žinoma, turėsime raudoną kilimą, premjera negali būti be to ir lauksime visų, dalyvaus ir komandos nariai, ir garbus Lietuvos kino, kultūros atstovai, svečiai. Tai... Bet premjeroje paprastai fotoobjektyvai, kamerų objektyvai krypsta į režisierių, į aktorius. Tuo tarpu prodiuseris lieka tarsi kažkiek antram plane. Ar neskaudu? Ar tokia tiesiog prodiuserio dalia? Aš nežinau, kiekvienas prodiuseris savo dalę kažkaip taip pat susikūrė. Iš tikrųjų, prodiuseris yra matomas tiek, kiek jis nori būti matomas. Žinoma, pirmiausia yra režisierius, aktoriai, kurie yra dėmesio centre, žiniasklaidoje. Bet aš manau, prodiuseriai turi labai daug ką pasakyti, nes jie dirba su filmu nuo pat pirminės idėjos iki filmo išleidimo. Ir žodžiu, tai yra žmogus, kuris lydi projektą, kaip savo vaiką, tiesiog jį užaugina ir jį paleidžia paskui pasaulį, tai tiesiog manau, kad tas žmogus yra nemažiau svarbus ir iš tikrųjų galbūt Lietuvoje prodiuseriai patys pasirenka tą buvimą šešėlyje, bet yra tie, kurie aktyviai dalyvauja ir irgi sako savo nuomonę, nes nebereikalo jie daro kiną, juk bet yra kažkoks tai... Kodėl... Prodiuseris nėra tik filmo finansų departamento vadovas. Tai nėra tik pinigų nešėjas ir ieškotojas. Kiek prodiuseris lemia, tarkim, scenarijų keičiant arba ten kažką darant? Štai kaip tik skambina turbūt bilietų į premjerą prašo. Turbūt. Taigi, kiek iš tikrųjų prodiuseris gali lemti arba kažkaip tai įtakoti, atrenkant aktorius, pasirenkant lokacijas ir muziką? Labai skirtingai, su kiekvienu projektu yra skirtingai. Yra projektai, kada režisierius turi savo jau tikrą viziją scenarijų ir turi tikslų matymą, kokių aktorių jisai norėtų matyti pagrindinėse rolėse. Tuomet prodiuseris yra daugiau kaip ir pagalbininkas, patarėjas, kuris gali eiti šalia ir tiesiog padėti įgyvendinti režisieriaus viziją.
Yra projektų, kada prodiuseris pats tą idėją turi ir jisai nori ją gvildenti ir jisai jau ieško režisieriaus, kuris galėtų tapti bendražygiu ir padėti gyvendinti projektą. Tai kiekvienas filmas yra skirtingas. Jūsų atveju kaip dažniau būna? Ar jūs susirandat režisierių, ar jūs susiranda kūrybinė grupė? Na, galiu pasakyti lygiavertiškai, nes iš tikrųjų... Tarkime, Sangailės vasarą režisierę susiradau aš, bet projektą jinai man pristatė. Tai tiesiog čia irgi toksai susitikimas buvo. Emilija buvo mano vystytas projektas ir su režisieriumi vyko labai teisingas susitikimas ir mes toliau keliaujame kartu. Tai labai labai toksai, nežinau kaip pasakyti, iš tikrųjų vieni projektai galbūt režisierius turi savo stipresnę viziją ir nori ją įgyvendinti. Ir jeigu ją tiki, nori jam padėti įgyvendinti, nes labai nori irgi, kad tas projektas išvystų šviesą. O yra kiti projektai, kada aš turiu savo viziją ir aš ieškau irgi režisierius, kuris galėtų man padėti įgyvendinti. Nes kol kas aš esu vis tik tai prodiuserė. Čia Lietuvoje, labai įprasta matyti poras, tarkim, režisierių ir prodiuserį, kurianti kelis projektus, dirbanti kaip glaudi komanda. Kaip jūs tai vertinat? Ta prasme, būna, kad susigruoja, vadinkim taip, kabutėse, režisierius ir prodiuseris, ir tuomet toks gaunas ilgalaikis jų bendravimas. Jums tokios draugystės, ta prasme, labiau įpareigotų, ar jūs daugiau esat laisvesnė ir norit tos laisvės daugiau? Na, kiek žinau, tarkime, aš dabar dirbu tikrai, kiekvienas projektas yra su skirtingais režisieriais, bet yra keli režisieriai, su kuriais aš ketinu dirbti ir ateityje, tai tiesiog mes toliau vystame, tarkime, ir Agnė Marcinkevičiūtė turi naujų idėjų, kad savo sekantį filmą vystų ir aš tikrai esu atvira bendradarbiauti, jeigu yra geri santykiai ir teisingas tas biolaukas, kaip aš pasakyčiau, tai kodėlgi ne. Ir tiesiog, o kad gimtų tos poras, aš nežinau, yra ir tikrų porų režisierių, prodiuserių, kurios yra Lietuvos irgi kino industrijoje, nes tai yra labai labai glaudus darbas, tai yra žmonės, kurie dirba į koją kojan keletą metų kartu, tai tas irgi labai suartina. Bet nebūtinai turi daryti filmus to pačiu režisieriumi, nes iš tikrųjų tai yra įdomiau netgi dirbti su įvairiais skirtingais žmonėmis. Taigi, kas yra didžiausias įvertinimas prodiuseriui? Na, koks didžiausias įvertinimas? Tarkim, premjeroje aplodismentai vis tiek visi atitenka aktoriui, režisieriui, o prodiuseriui koks įvertinimas? Na, tarkime, kodėlgi prodiuseris irgi turi įvertinimą, tarkime, geriausio filmo įvertinimas, tai yra prodiuserio įvertinimas, nors tuo pačiu, aišku, žinoma, režisierius, bet režisierius turi savo atskirą įvertinimą už geriausią režisūrą paprastai, taip kad geriausias filmas yra prodiuserio pagrindinis įvertinimas, nes kitokį įvertinimą atskirą prodiuseris neturi. Kitas įvertinimas yra, tarkime, festivalinė sėkmė, tarkim, kažkokie prizai festivaliuose, filmas laimi, irgi yra įvertinimas. Ir trečias įvertinimas tai yra, kai žiūrovai ateina pažiūrėti filmą ir duoda galimybę prodiuseriui uždirbti ir galėti kurti sekantį filmą. Tai čia yra pats irgi toks didžiausias, sakyčiau, įvertinimas ir galimybė. Ar numatot, kad gali būti fiasko, kad gali nebūti tos komercinės sėkmės? Kas tuomet? Visą laiką turit ten B variantą, C variantą ar kažką tai tokio? Komercinė sėkmė labai toks nenusakomas dalykas. Mes iš tikrųjų, va, tarkime, dabar leidžiame filmą Sangailės vasarą, jau rytoj yra mūsų ta tokia išskirtinė raudono kilimo premjera, o nuo 21-os filmas bus rodomas visoje Lietuvoje, nuo rugpjūčio 21-os. Ir tarkim, yra vasaros sezonas ir aš negaliu numatyti, ar bus šalta ar šilta, nors jau matau, kaip ir liktai šilta, ar žmonės ateis į kiną, ar jie pasirinks būti prie ežero, prie jūros. Tai tiesiog yra daug faktorių, kurie įtakoja ne tik filmo, paties filmo sėkmė, bet yra aplinkybės, kurios lemia, ar ateina žiūrovas į kino salę. Tai tiesiog aš tikiuosi ir labai lauksime visų žiūrovų, kadangi jau yra vasaros pabaiga. Kodėlgi neateiti ir nepasižiūrėti tokios jaunatviškos, gražios dramos. Bet tai gal iš tikrųjų svarbi ta reklama, išsukimas to produkto. Na, o jau ten, kai bus, tai bus. Tarkim, gera afiša, na, kažkokia intimi scena anonsuose, tarkim. Ir tai jau turbūt garantuoja. Taip, bet matot, kai kuriuos žmonės intimi sceną gali pritraukti, o kai kuriuos atstumti. Ta reklaminė kampanija yra labai irgi slidus dalykas. Yra marketingistai, yra PR-o kampanijos, kurios dirba, kurios išmano savo darbą, jos gali nuspėti ir numatyti auditoriją. Bet galiausiai rezultatus mes visi skaičiuojame po to, kai ateina žiūrovai, arba tiesiog iš anksto mes galime tik tai spėti, o numatyti labai sunku yra. Per kiek laiko pasidaro aišku, ar filmas iš tikrųjų sėkmingas?
Kiek reikia? Pusmečio, kelių mėnesių? Na ne, filmas pusmetį nerodomas kino teatruose. Paprastai tai yra pirmas mėno. Tarkim, pirmas savaitgalis gali būti apgaulingas, nes gali sukliudyti ar orai ar panašiai. Bet iš tikrųjų yra, dažnai yra ta pirmo savaitgalio sindromas, kada yra tiesiog kviečiama, kad visi žmonės ateitų į tą pirmą savaitgalį. Taip kad labai kviečiu visus ateiti šį savaitgalį, pažiūrėti Sangailės vasaros. Ir darom truputį per trukėlę, iš karto po jos grįšime čia prie pietų stalo. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame pokalbį čia prie pietų stalo su kino prodiuserė Živile Galego. Živile, štai na, naujausias jūsų filmas, kurio premjera lietuviška bus čia rytoj. Jis jau yra įvertintas daugelyje tarptautinių festivalių ir konkursų. Sakykit, ar tas pripažinimas festivaliuose, konkursuose garantuoja sėkmę žiūrovų salėse? Na, mes pažiūrėsime, kiek tas pripažinimas užsienyje lems, tarkime, lietuviško žiūrovo norą pamatyti filmą, bet tai tikrai prisideda prie filmo žinomumo, nes nu, tikrai nedaugelis lietuviškų filmų yra taip toli nukeliavęs, tai tiesiog apkeliauti apie 30 festivalių ir atsidurti įvairiausiose pasaulio žemynuose, laimėti geriausią režisūrą, prizą, Sandanzę, tai nu, čia yra... Dar ne vienas lietuviškas filmas nėra laimėjęs tokio prizo. Tiesiog tai vis tiek prisideda prie pačio filmo susidomėjimo, kas tai yra per filmas. O na, visai... jeigu žiūrint, bendrai, taip. Turim ir nemažai festivalinių filmų, kur laimėjo ir na, buvo įvairiai vertinti žiūrovų, nereiškia, kad sėkmingai. Taip, aš tikrai manau, kad bus labai įvairios reakcijos, bet tai yra labai toks lauktinas dalykas, taigi žiūrovas. Žiūrovas yra pats toks, kaip pasakyčiau, teisingiausias. Jisai visą laiką eina ir sako tai, ką galvoja ir ką mato. Tai, žodžiu, filmo kūrėjai pradėjo nuo idėjos, visą laiką turėtų apgalvoti, kam bus skirtas filmas, festivaliams ar žiūrovui? Tam, na, plačiai žiūrovų visuomeniai. Na, iš tikrųjų, manau, kad filmo kūrėjas pirmiausia nori padaryti gerą filmą. Turi savo idėją, savo viziją ir nori padaryti tokį filmą, kad jisai kalbėtų visiems. Ar festivaliai jį atrenka ir suranda jame kažką tokio išskirtinio ir pakviečia savo programas, čia jau yra irgi dar vienas sėkmės dalykas. Nes festivalio atranka tai irgi, nu, neslėpkime, bet tai yra irgi įvairūs, sakykime, faktoriai lemia, kodėl vieną filmą pasirenka, o ne kitą filmą. Ir mes niekada nežinom, kad būtent šalia esantis filmai yra tikrai, ar jie yra blogesni, nežinia. Jie galbūt tiesiog nepateko į tą festivalinį ratą. O su žiūrovu nori kiekvienas režisierius bendrauti. Nu, taigi čia yra mūsų pagrindinė, kodėl mes darom filmus, mes norime, kad juos matytų. Tai... Kokios būtinos sąlygos geram filmui? Ar tik pinigai lemia tą sėkmę? Na, tikrai ne pinigai, aš manau, tikrai yra istorija, yra paliesta tam tikra styga, kuri užkabina žmogų, kuri palieka kažkokį tai įspūdį, jausmą, ir jeigu žmogus iš filmo išsineša tą jausmą, kažką permasto, arba tiesiog sustoja ir pagalvoja, kad vis tik tai gyvenimas yra ir toks, nes kiekvienas turi savo gyvenimo modelį, bet gyvenimai yra įvairūs, ir jeigu tai jam kažkiek praplečia akiratį, aš manau, kad tai ir yra misija vat, filmų, kad jie leistų žmonėm truputėlį plačiau mąstyti ir žiūrėti į pasaulį. Taip, Živile, bet su nedideliu biudžetu, na, kuriuo dažnai turi tenkintis daugelis Lietuvos kino kūrėjų, įmanoma iš tikrųjų padaryti, na, išgauti kažkokią kokybę. Na, žinoma, biudžetas yra visada tokia kaip ir pirminė kliūtis, nes visada sakome, va, to mes nepadarysime, tokios scenos nenufilmuosime, va, čia, va, to nepadarysime. Bet, tarkime, aš turiu labai gerą pavyzdį su filmu Emilija, kur režisierius Donatas Ulvidas labai vyko toksai, nežinau, kaip pasakyti, bet toks fantastiškas dalykas, kai filmavome Kaune, mes sukvietėme Kauno žmonės filmuotis masinėse scenose nemokamai. Ir čia buvo visiškai ne biudžeto klausimas. Ir čia buvo tiesiog
tikėjimas, idėja, filmų, noro jame dalyvauti. Ir mes surinkome apie 2000 anketų žmonių, kurie norėjo nemokamai nusifilmuoti kine. Tai aš manau, kad tokių stebuklų įvyksta ir jie, nu, tiesiog dėl to kaltinti visada pinigus yra lengviausia, bet yra ir kitų būdų išspręsti kažkaip tai. Žinoma, su labai mažu biudžetu nepadarysi ten geriausių garsų takelių, postprodukcijos. Žodžiu, nenufilmuosi su prabangiausiam kamerom, bet gal kartais to ir nereikia. Aš manau, bet gal mūsų Lietuvos kūrėjai, lietuviško kino kūrėjai tiesiog per tiek metų jau įprato prie to mažo finansavimo ir išmoko suktis su tais pinigais, kokie yra darydami festivalinius filmus. Tarpsime, užsienio kolegos, na, tarkim, prancūzai ar dar kas nors, turėdami didesnius biudžetus, galbūt net ir mažiau padaro, negu mes kartais sugebam. Na, aš manau, mes tikrai kol kas dar darome per mažai kino. Aš manau, kad šalyje turėtų, tarkime, Lietuvoje būtų tikrai labai sveikintina, jeigu per metus būtų pagaminama bent jau 15 filmų. Kiek dabar yra? Nu, dabar yra, tarkim, taip 6 kažkur tai, bet ir tai, ar visi yra baigiami, nežinau. Bet tada, jeigu mes turėtume tokią masę filmų, iš to jau galėtume išskirti tam tikrus, tarkime, žanrus, tam tikrus kūrėjus, kurie yra labiau orientuoti į autorinį kiną. Galbūt kai kurie kūrėjai darytų tikrai tik tai tą komercinį filmą. Nu, ta prasme, atsirastų kažkokia tai tokia didesnė galimybė, kaip ir industrijai aukti. Tai kuo daugiau filmų yra kūrama, tuo daugiau ir žmonių kino gamyboje atsiranda. Tai tiesiog tai yra labai svarbu. Ir mes, aišku, judame tą linkmę, kad kūrėme daugiau kino, kūrėme kol kas labai kukliais biudžetais. Jeigu tie biudžetai būtų šiek tiek solidesni, aš manau, mes kurtume dar geresnį kiną. Apie kokius pinigus eina kalba? Na, kiek reikia milijonų filmui? Dabar eurais tai jau nebe milijonais mes kalbėsime. Jeigu buvo litais, tai taip, milijonais. Na, tarkime, na, vis tiek toksai, kaip sakytume, mažo biudžeto filmas Europoje, tai yra iki milijono eurų. Lietuvoje tai, žinoma, yra daug mažiau, tai per pus mažiau. Jeigu daryti jau kažkokį didesnį istorinį filmą, tai, žinoma, reikėtų ir kelių milijonų. Tai gerai, tai koks tuomet, na, Lietuvos kino kūrėjo kelias turėtų būti, norint sukurti gerą filmą, išvažiuoti festivalius, turint mažą biudžetą? Ką jis turėtų daryti? Ieškoti partnerių užsienyje? Koks iš viso likimas mūsų lietuviško kino kūrėjų? Dabar labai tas yra kaip ir inicijuojamas kelias būtent koprodukcija su užsienio partneriais ir jinai iš tikrųjų kai kuriuose projektuose pasiteisina, tarkim, Sangailės atveju, tai buvo koprodukcija su Prancūzija ir Olandija ir iš tiesų visa postprodukcija filmo buvo atliekama Prancūzijoje ir tai irgi priduoda labai aukštą kokybės kartelę, nes dirbo tikrai labai talentingi ir tikrai asai savo srities būtent iš Prancūzijos pusės. Ir būtent koprodukcija dar duoda galimybę filmą iškeliauti ir būti parodytam kitose šalyse. Didesnė auditorija. Didesnė auditorija, nes, tarkim, Sangailės vasarą dabar jau yra pamatę Prancūzijos žiūrovai, nes Liepos pabaigoje buvo prancūziška premjera. Taip kad automatiškai gaunasi, kad filmas iškeliauja ne tik tai vienoje šalyje, bet yra ir kitose šalyse daromas premjeros ir yra pristatomas toks. Bet yra ir kiti dalykai, turi tada derintis, turi tam tikrų sąlygų laikytis, ar ne, jau. Ir scenarijus turbūt tam tikrų dalykų. Vat tos istorijos, kurios yra, aš taip sakau, pritemtos, nes reikia kažkokią šalį traukti, reikia, kad veiksmas būtų toj šalyje, nes kitaip ten nebus kažkokio kultūrinio intereso. Man iš tikrųjų nelabai patinka, nes tai yra tada jau tai, nu, kaip ir gaunasi tokia koprodukcija dėl to, kad koprodukcija. O jeigu skirtingų šalių prodiuseriai patiki istoriją ir jeigu joje yra universalūs elementai, kalbantis visom šalim, ir yra galimybė daryti bendrą projektą, aš manau, kad tai yra vienas iš kelių, nes tai tikrai ir atveria daugiau rinkų, ir gali generuoti didesnį biudžetą, tai iš karto potencialiai filmas turi daug daugiau galimybių. Aišku, atsiranda daug dalykų prodiuseriui, tai čia yra didelis iššūkis ir kultūrinė prasme, ir apskritai, ir geografinė prasme, tai tas projektas jau tampa jau toks didelis, jau, nu, ta prasme, vienas veiksmas vyksta vienoje šaly, kitas veiksmas kitoje, nu, ta prasme, gaunasi toksai, kad dažniausiai filmuojama vienoje šaly, postprodukcija kitoje šaly. Čia įpranti tokie prie vienų tempų, tenka derintis turbūt ir prie kitokių tempų darbo ir supratimo, ar ne? Na va, ir paskui labai svarbu, kad būtų pasitikėjimas tarp prodiuserių, tų partnerių, nes iš tikrųjų filmo gamybos procesas yra ilgas. Jisai
aš taip kažkaip juokiausi, va dabar mes nufilmavom kitą filmą šią vasarą. Ir jau man, kai kviečiu į premjerą, sako, jau taip greitai, sako, va tik baigėt filmuoti jau premjerą. Ir man tiesiog šypsena sukėlė, galvoju, žmonės vis dar nelabai supranta, kad filmą nufilmavus dar yra toks ilgas kelias, kol jisai tampa jau tas filmas, kurį mes galime rodyti žiūrovam. Taigi, apie lietuvišką kiną, apie lietuviško kino industriją, jeigu tokia yra Lietuvoje. Apie visą tai kalbėsime iškart po pertraukėlės, dabar laikas žinioms. Likite su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labadiena dar kartą ir kas prie mūsų prisijungia tik dabar, primenu, kad čia prie pietų stalo šiandien pietauju su kino prodiuserė Živile Galego. Živile, prieš pertraukėlę kalbėjome apie tą lietuviško kino industriją ir man pačiai dabar industrija asocijuosi su kažkuo labai didingu. O ką mes matom Holivude, tai paviljonai, tai didelės scenos, dideli biudžetai, tai yra, na, žvaigždės ir va, visa ta pramonė. Kaip atrodo Lietuvoje ši pramonė? Ar jis iš vis egzistuoja? Ar tai yra tiesiog, na, bendradarbiavimas su kitomis šalimis? Kažkas filmuojama ten, kažkas čia, kažkoks kviestinis aktorius iš ten atvažiuoja, kažkas iš mūsų. Na, iš tikrųjų, aš taip manau, kad lietuviško kino industrija susitinka daugiausiai visi žmonės festivaliuose, tarkim būna arba kino pavasario rėmuose būna lietuviškos kino industrijos vakaras, skanoramos rėmuose. Tai yra tuo metu, kai mes visi kaip ir turime tą bendrystės jausmą. Yra paviljonų, faktiškai, nu, kaip Lietuvos kino studijos nėra dabar, tai nu, nėra tos bazės, kurioje mes visi bazuotumėmės. Ir man iš tikrųjų labai trūksta, nes mes esam visi maži, turime savo prodiuserinės kompanijas, glaudžiame skirtingose, tarkime, ofisuose, išsimėtę po miestą ir nėra kažkokio tokio vieno, sakyčiau, galbūt vienos vietos, kur mes visi suvažiuotume ir ten bazuotumėmės. Aišku, tada mes kūrėmės į asociacijas, yra ir prodiuserio asociacija, operatorių asociacija, žodžiu, visos kažkaip tai profesijos vis tiek bando save apsaugoti, savo interesus ginti, bet taip, kad pasakyti, tarkime, lietuviško kino industrija su didelė base, nu, kol kas Lietuvoje to nėra, nes nėra tos bazės, nu, tarkime, kaip jūs sakot, paviljonai, vat, nu, yra keli paviljonai, kuriuos galima nuomuotis filmo gamybai, bet tarkime, studijų tokių, tai, nu, gaila, bet mes jų neturime, tikrai labai gerai, gaila. Bet kas nors, na, holivudiško yra pas mus, tarkim, aktorių honorarai, arba ten, pavyzdžiui, na, kažkas tokio. Ar gali mūsų aktoriai pasigirti didelėmis algomis? Na, aktorių algų aš dabar tikrai neišduosiu, bet aš manau, kad aktoriai iš tikrųjų nusipelno dar daugiau. Dabar pasakysiu, aš jau pasirašiau kontraktus su aktoriais savo paskutiniam filmui, tai aš galiu kalbėti, bet apskritai aš manau, kad Lietuvoje aktoriai nėra labai gerai įvertinti. Ta prasme, bendrajame kontekste aš kalbu ne tik apie kiną, bet aš kalbu ir apie televiziją, ir apie teatrą. Nes manau, kad užsienyje, tarkime, yra tos žvaigždės, Lietuvoje nėra tokių žvaigždžių, kad sakytų, aš esu žvaigždė. Ir jau mane nusipirkti labai, labai sunku. Gerai, Živile, atleiskit, kad pertraukiu, bet aš nemanau, kad mūsų aktoriai yra blogesni negu, tarkim, kolegos iš užsienio. Žinoma, kad ne. Jie bet, yra... Gerai, bet tai kam tuomet į filmą kviečiama, tarkim, na, kviesinė žvaigždė, tarkim, arba aktorius iš kitos šalies. Na, turim lietuviškų filmų, kur, tarkim, kitą vaidmenį vaidina skandinavo aktorius arba ten iš... Yra įvairių dalykų, tarkime, kai kurie galbūt aktoriai kviečiami iš kitų šalių dėl koprodukcinių elementų, kada reikia turėti kūrybinius elementus pačiame filme, tai negali būti tiesiog tik tai techninė koprodukcija. Yra galbūt noras režisieriaus turėti tam tikrą aktorių, kuris labai patinka ir tiesiog būtent tą aktorių ir mato savo filmui. Galbūt yra kitas ir komercinis dalykas, tarkime, kaip aš įsivaizduoju, tarkime, Milio Vėlyvio filme britų aktoriai, tai yra didžiuliai vardai, kurie sudalyvavo filme ir kurie atvėrė irgi kelią filmų į užsienio rinkose. Tai labai skirtingi dalykai. Mūsų aktoriai dėja užsienyje nėra pažįstami. Nu, tarkime,
Yra keli vardai, kurie dabar labai irgi bando ir mušas, ir Rusijai dalyvauja įvairiuose serialuose, filmuose. Ir tikrai aš manau, kad atsiras iš jaunosios kartos yra tikrai labai aktyvių aktorių, kurie nori daryti tarptautinę karjerą ir daro visus kelius, kad išeiti į tą tarptautinę rinką. Ta pati Dryžiūtė. Pažiūrėkit, vertinta irgi taip, kaip jauna aktorė. Taip, ir aš manau, kad jinai turi dabar aisti labai daug galimybių ir turės išnaudoti, kol yra dar tokia karšta bangos ir, kaip sakant, tikrai turi ryšius su visais aktorių agentūromis užsienyje. Tai, gerai, Živilė, aš esu aktorė, nežinau, kiek sėkminga, nesėkminga, ir noriu vaidinti filme. Ir dabar, kaip man prasimušti, eit bendrauti su prodiuseriais, gert kavą, pažinoti asmeniškai režisierių, ar bandyti kaip vyksta aktorių atranka? Mhm. Aš manau, kad teisingiausias kelias įkvėpti režisierių. Nes vis tiek tai... Bet Aistė Dryžiūtė, jauna mergina, jauna aktorė ir prašau ir... Taip, bet jinai dalyvavo atrankoje ir jinai tikrai nugalėjo kitą savo konkurentės ir Alantė pasirinko ją. Tai nu, aš manau, kad aktorė eina visą savo irgi kelią, jinai kastingus, dalyvauja tikrai labai daug kastingų. Bet mūsų Emilijos pagrindinė aktorė irgi Ieva Andrevaitė, kiek mes teko kalbėti, tai jinai tikrai turi per savaitę keletą kastingų, kuri jinai skrenda netgi į kitą šalį. Tai yra didžiulis darbas. Aš manau, tikrai tai turi būti žmogus su tokiu varikliu, kad jisai gali bandyti, nepasiseka, vėl bandyti ir vis tiek kažkurio momentu, jeigu yra talentas, yra motivacija, vis tiek kažkur tai pasireiškia. Bet, na, kas užsienyje turbūt yra normalu, tai turėti ir agentą savo, ar ne, ir priklausyti kažkai aktorių agentūrai tarptautinėje, ar ne, pas mus tai... Yra pas mus aktorių agentūros ir yra jos netgi kelios, tiesiog jos daugiau atstovauja aktorių interesus Lietuvoje. Kol kas, kad jie atstovautų užsienyje, aš nelabai žinau galbūt kažko ir nežinau, galiu netai pasakyti, bet iš tikrųjų aktorių agentų nėra Lietuvoje. Ta prasme, jau lietuviai aktoriai tada ieškosi užsienyje agentų, kad atstovautų jų interesus ir kad galėtų, kaip sakoma, rūpintis jų karjera tarptautinėje plotmėje. Taip. Živilė, esate sakiusi, kad renkatės tuos projektus, na, linkusi rinktis tuos projektus, kuriuose, na, filmus, kuriuose pagrindinius vaidmenius atlieka moteris. Tai paaiškinkit dabar, esat feministė, ar ši, ar tai bandot šiek tiek feminizuoti visą šitą tokią... vyrų valdoma rinka. Aš taip, mat, pagalvojau dabar, tikrai kažkada galbūt taip ir sakiau. Nežinau, man iš tikrųjų labai smagu suteikti galimybę lietuvių aktoriam vaidinti kine, nes manau, kad vyram aktoriam yra labai daug vaidmenų. Ir jie gali vaidinti visą gyvenimą ir gali bet kokiam amžiuje. Moters aktorės amžius labai kažkaip tai limituotas yra. Ir aš netgi turiu dabar istoriją, kur labai norėčiau pakviesti vaidinti mūsų garbės vyresnės kartos ir mūsų tas nuostabias aktorės, kad tiesiog aš manau, kad jiem reikia galimybių pasireikšti. Mane imponuoja stiprios moteris, stiprus charakteriai ir tiesiog, bet tikrai nesakyčiau, kad esu feministė. Jeigu bus projektas, kur bus labai įdomus vyro charakteris, aš irgi darysiu tą filmą. Čia tiesiog natūraliai taip išeina, kad natūraliai aš pritraukiu projektus, kuriuose pagrindiniai vaidmenys tenka moterim. Jūsų filmografijoje beveik 10 filmų, vaidybinių, dokumentinių, yra vienas ir animacinis. Pačiai, kuris žanras labiau artimas, labiau patiktų? Aš taip dabar galvoju, pastaruoju metu paskutiniai keletą filmų buvo vaidybiniai. Ir vaidybinis filmas yra labai žavus, labai, pasakyčiau, toks galbūt konkretesnis, nes dokumentika tai gali išsitęsti per keletą metų. Bet vaidybinis filmas reikalauja labai didelio finansavimo. Ir tokių projektų galima turėti vienais metais, bet kitais metais galima jų tiesiog neturėti. Dokumentinis filmas tai yra kelionė, jis gali trukti keletą metų, 3 metus. Tai nėra iš karto didelio finansavimo reikalaujantis projektai. Ir man iš tikrųjų ir pačiai patinka ir žiūrėti gerą dokumentiką, man labai patinka žiūrėti. Tai tiesiog dėl to negalėčiau išskirti, kad dirbu tik tai su tais projektais. Aš dabar vėl vystau naują dokumentinį projektą. Tai tiesiog manau, kad galbūt pagal gyvenimo tempą, nežinau, kartais supuola, kad vaidybinių filmų daugiau, kartais daugiau yra dokumentinių. Na, pats žanras, drama, komedija, kas arčiau jūsų sielos?
Man iš tikrųjų patinka socialinės komedijos, ta prasme satyros daugiau, kurios galėtų atspindėti mūsų gyvenimą, bet per tokią gerą humoro dozę. Aš mėgstu dramas taip pat, gyvenimiškas dramas. Labai patinka biografijas, tai žiūrėti filmus, ta prasme žmonių biografijas. Aš skaitau daug biografijų, tai irgi, nežinau, ta prasme, bendri... Suprantu, bet komedija, mano akimis, yra na, sudėtingiausias toks žanras, nes iš tiesų labai plona juosta tarp to gero humoro ir to lėkšto, vedinkim, tarp, nu, iš tikrųjų, ta riba ir kaip jos neperžengt, nes vieni supranta, jiem reikia primityviai na, parodyti tą humorą, tarkim, anekdotinę situaciją. Kitigi galėtų ir giliau ir suprasti tą potekstą, tarkim, kas ten yra. Taigi, tai nėra lengva. Ir, pavyzdžiui, manau, mūsų visuomenėje, kaip jin supranta humorą, turbūt būtų sunku sukurti kažkokį na, linksmą filmą tokį. Be keiksmažodžių, be nuogybių, be kažkokių ten vulgarumų. Aš manau tikrai, kad komedijos žanras yra pats sudėtingiausias ir aktoriams vaidinti komediją yra tikrai nelengva ir pagauti tą ploną liniją, kur jūs sakot, kad nebūtų perspausta, yra tikrai labai sudėtinga režisieriui, bet gera komedija irgi suteikia labai daug emocijų, tai tiesiog... Žinoma, bet vėlgi kiekviena šalis, tarkim, Britai turi savo humorą, prancūzai savo, ar ne, kuris kitiems sakytų, va, prancūzai labai lėkšti ten, tarkim, ar ne, man labai gražu. Koks lietuvių yra humoras, kaip jums atrodo? Va, čia yra sudėtingiausias klausimas, nes, tarkim, mes, kai statėme filmą Vardas tamsoje, pagal Šerelytės romaną, kuris yra toks laviruoja, yra ten tokios vietos, kurios yra su potekste ir satyrinės komedijos šiek tiek yra, nors tai yra žanras kaip ir detektyvas, bet tos planybės ir mes kažkaip tai žiūrėjome, ar žmonės jas perskaito ar ne, ir buvo salės, kuriuose buvo juokas, ir buvo salės, kurios žiūrėjo tas vietas konkrečios, kur mes tikrai reikėjo skaityti keliais laipsniais ir tiesiog jie nepersiskaitė. Tai tiesiog labai sunku numatyti, ar žmogus supras teisingai, ką norėjo pasakyti kuriejai. Tai... Živile, kai rodomi pirmieji seansai, prodiuseris turbūt sėdi salėje ir būtent bando pajausti, kaip suprato žiūrovas, nesuprato, ar tai režisieriaus reikalas. Ar iš vis sekat, ar tiesiog išleidžiat filmą į gyvenimą ir sėdat prie kitų projektų? Aš per premjerą tai salėje dažniausiai nesėdžiu, nes rūpinosi kitais reikalais. Bet jeigu tenka pakeliauti po Lietuvą ir, tarkime, sudalyvauti kino seansų pristatymuose, tai tada būna smagu bent kažkiek laiko pasėdėti salėje ir pažiūrėti, kaip to miesto žiūrovai reaguoja į filmą. Nes mes žinome, kaip, tarkime, Vilnius reaguoja, tada nuvažiuoja į kitą miestą. Ir tikrai yra įdomu, kad skirtingi miestai truputėlį turi skirtingas reakcijas į tam tikras scenas. Tai man labai įdomu būna pamatyti. Na, Vilniaus publika turbūt labiau išlepinta ir labiau tokia turinti daugiau renginių ir turinti pasirinkimą didesnį negu, tarkim, tolimesnių miestelių gyventojai, ar ne? Jie labiau gal nukentėja? Galbūt, bet manau, kad tai nereiškia, kad skirtingai dėl to reaguoja į kiną. Tiesiog aš manau, kad reakcija į kiną yra į tam tikras vietas yra pagal jų gyvenimo įpročius ir pagal tiesiog nežinau, tokį požiūrį apskritai į situaciją. Tai, bet įdomu, aš tikrai mėgstu, tikrai kai keliaujame po Lietuvą, mėgstu pažiūrėti ir pastebėti salėje. Galbūt ne visą filmą, bet bent jau dalį. Dar viena pertraukėlė trumputė. Iš karto po jūs grįžime, tęsime pokalbį su kino prodiuserė Živile Galego. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame pokalbį prie pietų stalo ir šiandien pietauju su kino prodiusere Živile Galego. Živile, pakalbėjom apie filmus, apie filmų produkciją, filmų industriją. Bet jūs man papasakokit, kaip Gedimino technikos universiteto vadybos studijų absolventė atsirado kino industrijoje? Oi,
Čia tas kelias labai ilgas, nes jau tas universitetas buvo labai labai seniai. Iš tikrųjų, tai važiavau mokytis po to į Prancūziją ir besimokydama magistro studijuose irgi vadybą, turėjau praktiką Kanal Plus televizijoje. Ir kažkaip tai nuo to man kilo noras daugiau kažkaip dirbti su televizija ir būtent šitoje industrijoje, kuri kūrė kažką tai, tai dar nebuvo kinas, dar buvo tik tai televizija. Ir aš vėliau irgi atlikau tokią kaip ir programą, kaip ir vadovo stažuotė MTG kompanijoje, kuri, tarkime, TV3 priklauso, Lietuvos TV3 priklauso tai kompanijai. Ir aš tada dirbau Viasat Broadcasting Londone. Ir tuo metu kažkaip tai labai aktyviai dalyvavau programų pirkimo skyriaus ten veikloje visoje ir teko daug bendrauti su filmų gamintojais, keliaujant ten po marketus, ieškant produkcijos. Ir mane taip sužavėjo tas pasaulis, aš sakiau, nu, aš noriu tikrai būti to pasaulio dalimi. Tai susitaupiau visą savo atlyginimą ir išvažiavau į Ameriką studijuoti į Los Andželą, New Yorko filmo akademiją. Norėjau ateiti į kiną. Tada man buvo 24 metai, tai jau labai seniai iš tikrųjų. Aš teka, tarsi pensinio amžiaus moteris prieš mane. Ne, jokaukit. Živilė, tai buvo taip arti Holivudo. Tai nebuvo minčių likti tenai ir praktikuotis ten. Arba dirbti kažkur kitur vakarų Europoje. O jūs grįžote namus, kur amžinas požiūris nesikeičiantis į kiną, tai menkas finansavimas ir taip toliau. Aš galvoju, kad tuo metu mano tokia buvo situacija, aš 5 metai negyvenau Lietuvoje ir buvau jau labai pasiilgusi. Ir kažkaip gyvendama Amerikoje, man buvo daug žmonių, netgi siūlė, gal tu nori kažkaip čia pasilikti, taigi vis tiek yra tokia industrija. O aš kažkaip pakliuvau į tą Holivudą ir truputėlį iš kito pasaulio pamačiau Holivudą. Iš tikrųjų ten... Ir kaip ten viskas? Baisu? Ne, tiesiog beprotiška konkurencija. Yra labai daug jaunų žmonių, visi yra aktoriai, rašytojai, scenaristai, režisieriai, visi gatvėje sutikti, daro tik tai tai, bet iš tikrųjų dirba baruose, bando užsidirbti pragyvenimui ir vaikšto į nenustojamus castingus. Žodžiu, kiekvienas kaip ir laukia savo šanso. Ir aš galvoju, jeigu taip pat visą gyvenimą ten laukti savo šanso, tai kažkaip gaila būtų geriau grįžti į savo šalį ir daryti tą galimybę, kažkaip tai sukurti tą galimybę, kad kurti. Nu, aš manau, kad Lietuvoje vis tiek galimybių yra daugiau, būnant savo šalyje ir turint savo viziją, savo idėjas, negu atsidūrus tokiam dideliam katile, nu, tarkime, bet čia galbūt kitas žmogus pasakytų kitai, bet aš tiesiog jaučiausi, kad aš tenai būsiu pasmerkta ilgam, nuolatiniam kažkokiam tai ieškojimui, ir kol man ateis galimybė padaryti kažkokį filmą, jau praeis labai labai daug laiko. Ir, na, panašu, jau neapsirikot šių mečiame Kanų kino festivalyje vykusiame renginyje. Buvote viena iš 20 pakviestųjų prodiuserių, kurie buvo pakviesti dalyvauti. Ir tai vėlgi vertinimas, na, kokybės ženklas, tarkim, prodiuserių, ar ne? Tai yra šiaip, na, mielai ir malonu, ar vis dėlto tai ir dar yra kažkoks, na, įvertinimas atveriantis duris, tarkim, bendraujant su partneriais, ieškant? Tai profesinė prasme, tai žinoma, yra labai teigiamas dalykas, nes tai uždeda tokią kaip ir šviesą ant prodiuserio, kad tai yra žmogus, kuris daro savo šalyje, yra atviras kurti su užsienio šalimis ir kaip ir tokį galbūt pasitikėjimo ženklą uždedant to žmogaus, yra tikrai labai svarbus ir labai reikšmingas įvertinimas būti to dalimi ir galų gale tai yra bendruomenė, tie Produce and the Move, kurią aš dalyvavau Kanuose, tai kiekvienais metais yra atrenkama ten po 20 ar kai kuriais metais šiek tiek daugiau, ir jie galiausiai sukuria tą būtent tų prodiuserių, tokia kaip ir, aš taip pasakyčiau, visą, net nežinau, kaip, nu, tarkime, kompanija visą gražią, kuri kiekvienais metais festivaliuose vėlgi susitinka, yra kviečiami į tam tikrus kokteilius, ir jie tiesiog toliau seka vienas kito darbus, ir atsiranda pasitikėjimas tarp tų pačių prodiuserių ir bendradarbiavimo ryšiai, kad mes galime kurti kartu bendrus projektus, tai buvo labai galbūt ta tokia bendravimo prasme, pažinimo prasme ir susipažinimo su kitais, būtent iš kitų šalių prodiuseriais irgi atrinktais tą programą buvo labai naudinga. Kol kas mes dar projekto per tą programą neišvystėme, bet tai yra tik tai kelių mėnesių tarpas, bet ryšys yra, mes bendraujame su prodiuseriais, dalinamės tuo, ką mes dabar kiekvienas darome savo šalyje, ir jeigu ateis tam tikrai idėja ir būtent bus naudinga
nu, susisiekti su tos šalies prodiuserimi, aš žinau, kad pirmiausiai tai kreipsiuosi į tuos žmonės, kuriuos teko pažinti geriau ir kuriais atsiranda tikrai ryšys ir pasitikėjimas. Živile, na ir visai jau pabaigai. Jeigu turėtumėt visas reikiamas sąlygas geram kokybiškam filmui sukurti, ką kurtumėt, ar turit savo viziją? Koks tai būtų filmas? Ir biudžetas būtų geras, ir štai aktoriai irgi sutiktų tuos, kuriuos norite kviesti vaidinti. Ir, na. Sakiau kažkaip tai, kai kūrėme Emiliją, sakiau, istorinio filmo dabar norėčiau palisėti, nebekurti, nes vis tik tai yra iššūkis, yra laikmetis, kostiumai, dekoracijos, tai yra didžiulis iššūkis. Bet turint didelį biudžetą, aš dar grįžčiau prie Lietuvos kelių istorinių datų. Bet dabar aš paliksiu paslaptyje tai, nes kažkada tai galbūt ir atsiras. O štai animacinis filmas, prie kurio irgi dirba šiuo metu, kurio irgi premjera laukia, tai vėlgi galbūt kažkas vaikų auditorijai. Ir iš viso mūsų vaikiška auditorija, jinai, man regis, turi labai mažą pasirinkimą ir tas pats yra holivudinis. Animacinis filmas tai yra daugiau kaip ir doko animacinis, kurį aš dabar darau. Vadinasi, žmogus, kuris mokėjo 75 kalbas, jis nėra skirtas vaikam. Tai yra daugiau kaip ir plačiai auditorijai skirtas filmas apie Jurgį Zauerveiną. Tai yra jo biografijos pėdsakais kaip ir kuriama istorija. Vaikam filmą labai norėčiau sukurti, aš pati dabar turiu kūdikį ir labai norėčiau, kad kai jisai paauks, galėtų ateiti į mamytės produsuotą filmą, bet aš kol kas dar neturiu geros istorijos. Jeigu tokia istorija atsiras ir jeigu režisierius ar scenaristas man susisieks ir pasiūlys tokią istoriją, tai bus vienas irgi iš mano prioritetų sąraše. Na kągi, ačiū Živile už laiką prie pietų stalo. Geros ir dar daug gerų premjerų, iš tikrųjų, įdomių idėjų ir projektų ir, na, įvertinimų. Taigi ačiū dar kartą ir sėkmės. Ačiū Jums labai, kad pakvietėt ir sėkmės geros likusios vasaros ir susitiksime Sangailės vasaroje. Likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.